geimeriai. Vėstant orams, vis daugiau laiko praleidžiame prie kompiuterio. Tik ar susimastome, iš ko priešais mus esantis kompiuteris evoliucionavo? Laidelė Geekas iš rytų Europos padės atsakyti į šitą klausimą. Pamenu tuos laikus, kai dar tik rezgiau idėją išleisti šitą laidelį į lietuviškosius internetus. Ir visi tai atrodė be galo neįgyvendinama. Ir štai oficialiai skelbiu Geeko iš rytų Europos antrojo sezono startą. Tema, apie kurią šiandien kalbėsiu, dar nebuvo paliesta Geeko iš rytų Europos laidelės. Pakalbėsiu apie tikrą dizaino legendą, užkariavusią daugelio gerą skonį turinčių kompiuterių mėgėjų širdis. Šiandien pristatau Apple iMac G4. 2002 pradžioje iš rinkos pamažu besitraukiant kineskopiniams Apple iMac G3 kompiuteriukams, ši kompanija į rinką įvedė nuo pamatų kardinaliai perkurtą kompiuterį, skirtą pakeisti senstantiems pirmtakams. Apple visuomet mėgo kažko imtis anksčiau laiko, todėl tai padarė ir su šiais kompiuteriais. iMac G4 – pirmasis Apple kompanijos stacionarus kompiuteris su integruotu, o net atskirai prijungiamu LCD ekranu. Raidė G ir skaičius 4 nurodo ne ką kitą, o šio kompiuterio plokštėje panaudoto procesoriaus pavadinimą. Per visą šių laikų kompiuterio gamybos laikotarpį taktinio dažnio kreivė pakilo nuo 700 MHz iki 1,25 GHz. Mano rankose antrojo perleidimo 800 MHz modelis. Apple šiuos agregatus 2002 pradžioje ginkluodavo 128 arba 256 MB SD RAM moduliais, o vėlesnėjai modeliai į namus atkeliaudavo jau su spartesne 256 MB DDR atmintimi. Pirmųjų modelių atmintį maksimaliai buvo galima praplėsti iki 1 GB, na, o vėlesnių vartotojai jau galėjo įsistatyti ir 2 GB. Kompiuterį buvo galima užsisakyti su 40, 60 arba 80 GB IDE disku. Su grafikos užduotimis kompiuteriui susidoroti padėdavo Nvidia GeForce 2 MX, o vėliau GeForce 4 MX lustai. Optinė medija kompiuteryje skaitė Combo Drive arba Super Drive įrenginiai. Norintys bevielio interneto, vartotojai turėjo galimybę įsistatyti ir AirPort kortą. Laidinio interneto turėtojai naudodavosi integruotu modemu arba su pasauliu bendraudavo per internet sąsąją. Duomenų perdavimui kompiuteris taip pat turėjo 3 USB bei 2 FireWire lizdus, palengvinančius video montažu bei audio redagavimu užsiimančių vartotojų darbą. Vartotojas turėjo galimybę rinktis iš 3 skirtingų LCD matricų, kurių matmenys vyravo nuo 17 iki 20 colių, o kompiuterio svorio aibė prasidėdavo nuo 9,7 ir baigdavosi ties 12,2 kg, priklausomai nuo to, koks šio kompiuterio matricos dydis. Būtent dėl novatoriško dizaino šis kompiuteris neretai gaudavo išsišokelio pravardę, savo dar niekur nematytų dizainu, kaip diena ir naktis išsiskirdamas iš pilkų PC dėžių minios. Pirmiausiai į akis krenta neįprasta kompiuterio išvaizda. Šis susideda iš apvalių formų sisteminio bloko bei ant specialaus judančio stovo pritvirtinto skystųjų kristalo ekrano. Šio judančio ekrano stovo pagalba vartotojas galėjo atsisukti ekraną patogiu kampu, nepajudindamas paties kompiuterio, taip pat keisti ekrano aukštį bei pavirtimo kampą. Sisteminio bloko viršuje matome aušinimo skyles, priekyje išvažiuojantį optinių diskų įrenginį, o kompiuterio apačioje įjungimo mygtukas. Kitoje kompiuterio pusėje randame įvairius prievadus. Mano rankose esantis modelis pasižymi trejomis 1.1 USB jungtimis bei dviejomis FireWire jungtimis. Ethernet, modemo, audio, mini VGA bei mini jack lizdu, skirtu prijungti išoriniams kolonėlėms. Beje, šių garsiakalbių dizainą sukūrė Harman Kardon, kadangi 2002 Liepą Apple su šia kompanija pasirašė partnerystės sutartį. Prie kompiuterio taip pat buvo pridedama ir klaviatūra su pele, kurių pavadinimai Apple Pro Keyboard bei Apple Pro Mouse. Tiems, kurie niekad nenaudojo Apple produkcijos, įdomus faktas. Apple kompanija niekada nebuvo didelė mėgėja įmontuoti į pelę dešiniojo klavišo, todėl ši pelė klavišo turi tik vieną.
Norėdamas šiek tiek pasitobulinti kompiuterį, vartotojas tai galėjo padaryti nepažeisdamas garantijos. Apačioje esantis dangtelis su keturiais varžtais leidžia prieiti prie darbinės atminties bei AirPort lizdų. Šis modelis pas vartotoją ant stalo keliaudavo su jau įdiegta MacOS X10.2 operacinė sistema, dar vadinama Jaguar. Neoficialiai į šį kompiuterį buvo galima įdiegti ir Leopardą, tai yra MacOS X10.5. Na, o oficialiai vėliausia palaikoma sistema yra MacOS X10.4, kodiniu pavadinimu Tiger. Kaip interneto liaudies išmintis byloja, Linux galima įdiegti ir į skrudintuvę. Todėl Apple kompiuteryje Debian ar Gentoo Linux distribucija gali tapti puikia ir dar be to palaikoma alternatyva apleistoms MacOS X sistemoms. Dėl nutraukto PowerPC architektūros palaikymo, daugelis programų kūrėjų neberašo programų PowerPC architektūra paremtoms operacinėms sistemoms. Todėl tai smarkiai apriboja šio kompiuterio naudingumą nūdienos vartotojui. Nepaisant to, gyvoja gan gausios PowerPC fanų internetinės bendruomenės, kur galima rasti patarimų, kaip suteikti senam Apple įrenginiui naują gyvenimą. Vienas mano mėgstamiausių blogų tai PowerPC Access. Na, o tiems, kurie norėtų pasidomėti daugiau, visuomet padės visagalė Wikipedia su straipsniu apie šį kompiuterį. Jei pas jūs kur nors spintoje, garaže ar palėpėje dulka senas kompiuteris, padovanokite jį Geeko iš Rytų Europos laidelį. Mes jį nuvalysim, sutvarkysim ir jum padėkosim prieš visą Lietuvą. Ir nepamirškite komentaruose užduoti klausimus apie tai, kas jūs domina. Prenumeruokit, komentuokit, spauskit like. Čia buvo tas vyrukas, Geekas iš Rytų Europos.